Labas rytas. Jeigu galvojat netyčia, kas čia vyksta ir kodėl matot šitą ištinusį snukį, žinokit, aš galvoju tą patį, kas čia vyksta. Tuo visko paskas. Gerai, duokit vieną sekundę. Nu tai sveiki, pirmoji pradžia, ketvirtą gal kartą, žinokit. Jau buvau padaręs labas rytas ir buvau šiaip pripasakojęs dalykų, bet dabar sėdžiu, montuoju video ir gaunasi mano video jau 15-16 minučių. Labai trumpai papasakosiu, kas čia vyksta iš viso. Tai šiandien atsibudau ryte, kaip matėt, pirmą kadrą, kuris buvo 7 ryto, ir pagalvojau, kad nesu daręs vieno dalyko. Nesu daręs video vlogo, nors iš tikrųjų buvau pamąstęs, gal reikėtų padaryti, bet tada pagalvojau, kaip ir neturiu ką parodyti gal. Bet blemba, iš tikrųjų turėjau ką parodyti. Tikrai turėjau ką parodyti ir turėjau daugiau, negu turiu dabar ką parodyti šiaip, jeigu taip bendrai pagalvojus. Bet kažkodėl vat nusprendžiau būtent dabar daryti video vlogą. Kodėl taip nusprendžiau? Nes tiesiog noriu pabandyti. Noriu pabandyti, pažiūrėti, koks tai jausmas. Noriu pažiūrėti, ar jum. Gal biški awkward čia, seniuk. Biški užgyčiau. Jeterį kažkiek ar... Tai aš tuoj palauk, aš biški pafilmuoju ir galėsiu su tavim pasidžiaugti. Tinka toks variantas tam. Bet dabar galvoju, kad darysiu savaitės vlogą. Galvoju, kad įkelsiu sekmadienį, jau buvo pasidaręs pradžią, kur ten sužaidęs esu ir sakau, dabar pas jų sekmadienis, nors aš kalbu pirmadienį. Pradėjau montuoti ir žiūriu, kad šiaip daugiau gaunas medžiagos ir aš galvoju, kad niekas nežiūrės 5 minučių ar 5 minučių to mano savaitinio, nu visos savaitės vlogo, ta prasme. Gal dar ne dabar. Padarykim taip, nufilmuosiu šiandienos vlogą, nesakau, kad tai bus kiekvienos dienos vlogai, kad tai nebus daily vlogai. Įkelsiu šiandieną pirmą vlogą, jūs pažiūrėkit, parašykit, prašau, komentarus, ar įdomu, ar norit daugiau jų. Tikrai, nuo širdžiai parašykit įdomu, neįdomu. Laukia daugiau, kad pamatyt, ką veikiu, kad ir ta kasdienybė paprasta, pakankamai nuobodžia man, bet gal jumina įdomi, visus darbus, ką veikiam. Ir paspauskit laiką ir subscribe. Dabar toliau einu į kambarį, pabaigiu montuoti video. Dabar yra 4 valandos. Iš to jis interviu bus, pala, aš tą biškį priseksiu mikrofoną. Į kailį va čia. Dar kada, au. Ir au. Karočia, pirmadienis prasideda nuo siuntų, tai turim siuntą, einam pažiūrėsim, ką mes čia gavom. Taigi mūsų siunta yra ne kas kitas, o Koti brendo maišeliai. O jeigu rimtai, tai jo, tai gavau maišelius, o tie maišeliai kam reikalingi, tam, kad eitume dirbti. Nežinau kaip jūs, bet aš pirmadieniais jaučiuosi labiausiai benedarbingas, nes atsibundu po savaitgalio, po visos savaitės, ir labiausiai pirmadienį esu pasiruošęs visiems pisti protą. Ir daryti savo dalykus. Tai šiandien būtent tai ir padarysim. Dabar eisim paskambinti dėl motociklo stabdžių, kuriuos nuvežiau prieš 2 savaitės tvarkyti, sakė, kad atiduos po savaitės. Tada reikia atrašyti porą laiškų ir eisim šiandieną su jumis daryti fotosesiją. Tai kaip ir šiandienos darbai aiškus, dabar einam paskambinėti ir eisim daryti fotosesiją. Supratau. Tai kaip supratos, pirmas planas neišdegė, papisti protą nepavyko, bet ei, dar nenusiminkim, dar tik tai 10 valandą ryto. Nesakysiu, kad turi vėl kiek daug laiškų atrašyti, žinot, kaip būna, kur sako, nespėjo atrašinėti į laiškus. Kaip tu, turiu dabar pasiūlymą vieną influencinimui, komunikaciją, Instagram platformą, jų platformą, bla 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 bla. Ir taip reikėtų gauti įkainį šiai komunikacijai. Ar būtų aktualu dalyvauti komunikacijai? Aš esu labas. Skip. Pinigai gerai, pinigus paimti reikia, kai juos siūlo, bet aš atsisakinėjau šiai pakankamai nemažai visokių dealų, influencinimui, reklamai.
Nes aš esu tokios nuomonės, kad kas nėra mano dalykas, kas man nėra įdomu, dėl babkių tai daryti nereikia. Gal dėl to ar neturiu babkių. Bet aš atsakinėju, jo, neimu viską iš eilės. Festivalio tema ir... Ai, kaip tik prisiminiau. Prisiminiau, dabar reikia Tuoj, turiu susiorganizuoti susitikimą iš tikrųjų. Reikia prisiminiau. Pasidėlioti iki galo žodžių dėl scenos, dėl šviesų, dėl visko. Kada tu šią savaitę esi laisvas, kada gali mes atvarysim, pasiderinsim prie tavęs. Reikia paskutinius štrichus uždėti ant scenos, ant visko, kad žinotume, kaip kas atrodys, ką statyti, ko daryti, ką nedaryti. Ir va dabar kaip tik laiškas gavau apie tam išrašyti žodžių sutartis, visas kokie įmonė ir taip toliau, tai va siunčiu savo įmonės rekvizitus. Dar šią savaitę turėtume sulaukti laiško iš DJ'aus agentūros užsieniečio ir reikės jam užsakyti vakarienę kažkuriam restorane, kuris norės paimti viešbutį, nupirkti skrydžius ir suorganizuoti, kas iš Vilniaus jį atveš, nes greičiausiai jis įskris į Vilnių, nes į Kauną nelabai daug skrydžių yra, iš kuris jis skrenda. Tai va tokie dalykai, paprasti atrodo, bet jie užima laiko. Fotosesijai mums reikės papuošalų, stovo. Akmenų. Žodžiu, čia yra akmeninės prieitelės. Tai mums reikia gauti rezultatą tokį, kokį dabar matome ekrane. Šitos nuotraukos ir yra darytos mano beje. Tai turime gauti tokį rezultatą. O to nereikia dirbti. Uždyką gyveni, uždyką valgai, už nuomonę moki. Viešiu, gal, sakyčiau, per geras gyvenimėlis. Turim akmenis, mes tos akmenis čia pasistatysim, vadinkim tokį mažą steidžą. Turim nufotkinti maišelius dovanų ir turime nufotkinti nemažą kiekį, tikrai nemažą kiekį aksesuarų, kurie slepiasi, tai einam darbuotis tada. Tai va, setas kaip ir sudėtas, kadrą matot prieš save, ten padėti du auskarai, akmenys, šviesa pas tave šviesos. Žodžiu, nemėgstu. Nepatinka man fotkinti taip, būtent, vat kaip dabar yra. Nemėgstu fotkinti daiktų. Ir tai darau paskutinį kartą, nors jau ir šį kartą norėjau neimti, bet kolega, draugas sako, davai, padaryk dar paskutinį kartą, tipo, nes kitos žmogus dabar nerasi taip greitai, kad nufotkintų juos. Labai labai daug kantrybės reikalantis dalykas. Pavyzdžiui, padėti reikia gražiai tokį papuošalą, kaklo. Ilga, kad jisai atrodytų gražiai, sudėti ant akmenų, kad žmonės norėtų įpirkti ir taip toliau. Ir jautiesi atsakingas ir kai maksimaliai nori, kad viskas gerai gautųsi, tada labai daug kainuoja nervų, keiksmažodžių ir viso kito, nes jis nepasideda, jis nuslysta tas daiktas. Bet einam darbuotis, nėra ko skūstis, žinai, nemėžtų tvarti mėžt, nėra fizinis darbas sunkus, tai nėra ko skūstis, einam fotkį. Minkti vieną dalyką, kad va, svarbiausia yra visada turėti palaikymą. Ką tik perskambino iš vietos, kurioje turėjo tvarkyti stabdžius. Sakau, turėjo tvarkyti, nes jų netvarko pasirodo. Sako, tipo, sakau, nu kaip sekos tai stabdžiais. Sako, žinokit, pasakysiu, atvirai dar nepriejom. Tai labai vertinu nuoširdumą. Labai gera savybė, bet labai bloga savybė, kad pažado nevykdo, kurį sakė, kad padarys per 2 ar 3 dienas tuos stabdžius, o eina 3 savaitę dabar. Sako, jaučiu jau, taip pasimečiau, nes sako jaučiu reikėtų jau tvarkyti, ne? Ir aš toksai pradėjau juoktis, nes kaip ir pasimečiau, sakau, nu jau jo, nes aš jau šią savaitę aš jau turėjau su juo važinėtis, nes reikia dar į kitą vietą Kaunu varyti ir taip toliau, su motociklu, ta prasme. Tai sako, gerai, pažiūrėsim, kiek turim laiko, kaip turim ką daryti, ir aš tada man kaip šiek tiek šlykščiam ir naglam žmogui ateina greitai į galvą idėja, ir aš jam sakau, tai gerai, sakau, pažiūrėkit, kaip turit laiko per šiandien. Ir man praneškit, jeigu ne, aš rytoj jums paskambinsiu ir pasakykit, turit laiko ar neturit laiko pataisyti stabdžius, nes jeigu neturit laiko, aš juos pasiemu ir nuvežu kitiem. Dėl ko tai pasakiau? Dėl to, kad žmonės greičiausiai nenorės prarasti pinigų ir jie pradės dirbti, pradės tvarkyti tuos stabdžius. Tai, nu, čia toks life hack'as. Kaip sakoma, nesisuksi, negyvensi. Fotosesija baigta, labai daug nervų nekainavo, turim 11 valandų, 11 minučių. Sugalvosiu tai norą. Ar kad greičiau sutvarkytų motociklo stabdžius. Sugalvojau norą. Liko šiek tiek
apsitvarkyti žodžiu, bardaką šitą minimalų. Einu prie kompiuterio retušuoti nuotraukas. Tai yra 11 valanda, turiu šitą fotosesiją mini ir plus šitų produktų įvaizdinę fotosesiją su modeliu, kurią turėjau prieš 2 savaitės. Ir dabar reikia suretušuoti nuotrauką. Kokiu gal 4-5 vakaro pabaigs viską. Gal šiek tiek parodys jums procesą, kaip atrodo pats retušavimas, bet iš esmės pasimatysim po 4-5 valandų man, o po kelių sekundžių jums turbūt. Tai va taip, jeigu ką vyksta retušavimas, kiekvieną smulkiausią dalykėlį reikia retušuoti. Mano pietus aiškus, keliaujam čia kol kas, sirbytę pasišildysim. Aš jums parodysiu, kaip super. Čia šiaip yra pievagrybių. Pievagrybių sirbytė iš vakar. Tiesiog atrodo kaip purvinas balos vanduo, bet... Eisim tuoj pasišildyti tą balos vandenį. Darbai padaryti, nuotraukos išsiūstos, suretušuota. Yra 3 valandos dabar šiuo metu, taip... Anksčiau laiko, negu planavau padaryti, kas yra labai gerai, reikia nueiti atrašyti dar kelis laiškus, kuriuos gavau naujus, ir susitvarkyti čia dabar tą kelią. Nu, tai nesutvarkiau aš nei tų lempų, nei to siurblio, nei dulkių nuvaliu, kur ten pribirėjo nuo tų plytelių. Siurblys va pasikorės, nekantrauja, laukia, gal gyvas bus, bet kažkaip intensyviai čia labai pasikorės, ponė irgi laukia. Tai va, žodžiu, hybridė tokie reikalai. Virtuvė irgi bardakas, galiu parodyti, ką aš čia nuo jūsų nuslėpsiu. Va, indus reikia sudėti indaplovę, vakar valgiau kebabą. Žodžiu, reikia apsitvarkyti namus, kad būtų viskas gražu, tvarkinga. Viskas, laikas lieka laisvas savo, eisi šiek tiek padirbėti prie nuotykio. Ten bet toksai, nu, savo malonumą, žodžiu. Ir viskas, ir greičiausiai šiandieną nebeturėsiu jums ką parodyti daugiau. Pasimatysim antradienį.